Paveikslėlių krepšinio lyga remia Manija. Stipriausia komanda Lietuvos moksleivių krepšinio lygoje išsiaiškino jauniausi Karūnos čempionato žaidėjai. Kėdainių rajone vykusiame 1997 metais gimusių berniuko MKL finalinėme ketverte antrojo diviziono krepšininkai demonstravo puikius gynybinius sugebėjimus, o 80 taškų riba buvo permesta tik vienose turnyro rungtynėse. Mažajame Karūnos finale Kėdainių SM pick and roll 60-48 sugebėjo įveikti Panevėžio pirmosios komandos 13 mečius. Nugalėtojų gretose išsiskyrė dvigubą dublį surinkęs Benas Cedrikas, kuris buvo ne tik rezultatyviausias, bet ir naudingiausias rungtynių dėl trečiosios vietos žaidėjas. Žymiai geriau negu pernai. Ir visos komandos gerėja, matosi rezultatas. Vilniaus ir Kauno ekipos turėjo puikią galimybę išsiaiškinti santykius Karūnos finalinio ketvirto finale, kuriame Vilniaus pirmoji komanda 76-57 sutriuškino laikinosios sostinės Tornado KM Novako ekipą. Kol kas viskas eina normaliai, kaip planuota yra, bet planuose dar yra, šiaip tikslas yra aukščiausia lyga, ta prasme, pirma aštuoniukė yra. Ir rimtai ruošiamės ir tikimės, kad pirmos aštuoniukės komandom ten tom paskutinėm bus šiaip sunku. Nu, aš tokios nuomonės esu, kad aš visada be kovos nepasiduodu. Ta prasme, kausimės iš paskutinių. Tuo tarpu trys Kauno krepšinio mokyklų komandos Lietuvos moksleivių krepšinio lygos 1995 metais gimusi jaunučių vaikino antrojo diviziono Pildik finalinėme ketverte surėmė ginklus prieš vienos Panevėžio komandos bendraamžius. Tačiau nei viena iš laikinosios sostinės ekipų nesugebėjo įveikti čempionais tapusių svečių iš Aukštaitijos, kurie ne tik nušluostė nosis visiems šeimininkams, bet ir varžovus ir galio akivaizdoje kėlė Pildik nugalėtojų taurę. Pusfinalyje patyrė apmaudų pralaimėjimą Tornado KM SMS Credit vaikinai nesugebėjo atsitiesti ir kovoti dėl trečiosios vietos. 62-84 jie patyrė triuškinamą nesėkmę prieš Arvido Sabonio KM Katos grupės krepšininkus. Finalinio ketvirto finale Panevėžio ekipa 78-65 nukalė Kauno KM per kūną ir laimėdama svarbiausią Pildik finalinio ketvirto mūšį tapo stipriausia MKL jaunučių komanda. Na, aišku, be abejo džiaugsmas įma, kad vis tiek viso sezono triusas nenuėjo veltų, kaip sakant. Nu, daug sveikatos, vis tiek varžybų nemažai sužaidėm, sezonas buvo toks įtemptas visą laiką, tokios komandos daugumoje apylygės buvo, bent jau keturios komandos tai buvo apylygės. Vienas čempionų komandos lyderių Dovydas Brusokas finale įmetė 25 taškus ir džiaugiasi, jog pavyko svariai prisidėti prie komandos triumfo. Būna visokių dienų, sekasi, nesiseka. Šiandien, manau, mano diena buvo, dėl to taip pasisekė sužaisti. Pirmąją ir antrąją vietas abiejose amžiaus grupėse užėmusios komandos varžysis Pildik ir Karūnos rungtynių serijoje su aukščiausiojo diviziono paskutinėsias vietas užėmusiomis komandomis. Porų nugalėtojų išsaugos arba iškovos teisę rungtyniauti stipriausių Lietuvos komandų aštuntuke.